Labas rytas, šiandieną jau 13 vlogmo diena, keliavimo valgyti, apsipirti, o ko įsigysim, būtinai parodysim ir jums. Mano visada jums patinka, ką randu, ypač pigiai. Tikiuosi šiandien rasti taip pat pigiai gero maistelio. Mano šios dienos gerasis radinys, šitiek citrinų už 1 eurą. Imtumėt, aš žinau, kad pasiemu. Va, Ridukas dirba biškį papirką. Ne, aš ne, čia nedarau. Va, Ridukas spaudžia citrinų sultis, šaldysiu kubelių formoje. Eik tu melagi, nei tu geri, nei ką. Tai va, šaldysim ir turėsim, kada reikia ar grėtiniai, ar vandenį su citrina ir litru. Tikriausiai reikės daugiau ledukų kubelių, bet tikiu, kad viskas bus gerai. Va, nu žinau, kad rimtai žiūrėkit gerą. O skanu? Labai gerai. Nežinau, sudėk, kur tau atrodo geriausiai. Nes palovo visą laikę, būdavo, man būdavo gerai. Dabar palauk, miliuk, ar dar ką noriu pasakyti, kad labai patogu išsispaudžia iki nulio. Žodžiu, aš žinau, kad šiandien tokia diena, kad vienas per kitą vaikelis reikia. Mama. Palauk, Danuk, aš noriu pabaigti pasakyti, galiu? Va, žiūrėkit, matot, kaip dirba vaikai? Labai gerai, va. Taip parodysiu, kaip spaudžiu. Oi. Va, spaudžiu gerai. Pas. Palauk, Danukai, palauk. Palauk minutę, prašau. Va, ne iki nulio. Iki nulio. Va, ir iš šiukšlinėlė. Paskui tu dubenį iki šiukšliadėžės ir viskas. Žodžiu, dirbo vaikelis, tegul dirbo. Dukas bus įdomu taip. Oi, kad aš. Lėlytę pasisodinam šalia. Taip jau galė dabar. Pask. Ir tu ištrauk gerai. Koks bus, pažiūrėsim. Čia biški šutką padarė, Dukas išgremžė. Nu, bet nieko. Atsiprašau. Nu, gerai, atleidžiu, ką jau darysiu. Nu, Danukai. Va. O čia. Ziodinis su... Kuo tokio? Su rubinu, oho. O mes rubiną kartais neturiu. Ne, neturiu. Nerealiai gražios plos. Kaip fainai. Dar liko daug dienų, iki 24 dienelės. Tai sužinosi dar tikrai kokių kristalų turim. O šitas labai gražu, žinok. Labai. Nu, tikrai labai gražu, žinok, kristalas. Ridukas dar dirba, nes... Sutinu belė kiek, bet tikrai no, labai aš gražus. Daug nepadarysiu mylėdami. Aš gersi su mūsų. Ne, gerk, o dirb. Nes dar tikrai nieko sulčių neįspaudžiu. Gerai, einame. Įspaudžiu, vakarienę. Litrą. Ridukai, aš noriu pasakyti, kad einam vakarienę ruoštis ir džiaugtis kristalais. Aš nesidžiaugiu. Nesidžiaugiu, nes turi savo, ne? Nu, no, man dar reikia. Gal dar ir kada turės gerai darbuotis, Ridukai, toliau. Nu, negaliu nepafilmuoti, kad vaikelis sako, mamyt, žiūrėk, kokį bokštą pasidarė ir darbuojasi savo puikiausiai. Taip, Riduk? Dar tris padarau viską. Tris tokius bokštus? Taip. Ne, tris du tiksliai. Nu, žinok, tris bokštus ar visus citrinas, manau? Ne, du. Gerai, viskas darbuotis. Labą dieną, aš atsikersiu. Ne, palauk, pažiūrėk, parodysim, kiek jį buvo. Va. Litras 25, 250, žiauriai daug ir daug šiukšlyčių. Nu, šaunuolis, ačiū tau. Nu, Ridai, reik dabar indukus dėtgi. Nu, čia kad bacilas nepulto. Tu jokauji. Rimtai žinau, kad esi gerai. Nesutraukia burnas? Ne. Nu, tada labai gerai. Reikės dabar pilti į formeles. Va, Danukas dirba valo indus. Ne. O dar Ridukas pilsko. Pilgi, paskutinį uždarysim, žinokit, išėjo va. 1, 2, 3, 4, 5 ledukų formelių formų. Nu, viskas. Super, labai gerai. 5 formelės. Viskas. Mano. Palauk, Riduk, reikia uždaryti normaliai, paskirsti tenai. Nu, žodžiu. Uždarom. Ir dedam į šaldiklį ir naudojam, kada norim. Labai gerai, už eurą, 4 tie, 5 tie, tai nerealiai pranežiuoja. Čia tau piešerys. O, ačiū, miliu, kokia graži stovutė. Nors čia turėtų būti rytoj. A, nors rytoj supratau, gerai, ačiū. Gerai, viskas, einam dėti ir tu eisim valgyti. Labas rytas, nauja 14 vlogmo diena. Vakar iš tikrųjų neparodžiau jum, ką nusipirkau valgyti, nes buvo taip šalta ir norėjau skubėti greit namo. Tai tik parodžiau, kad citrinas gerą kainą gavau ir dar kažką gerą kainą gavau. Toliau įprasti dalykėliai, ką galima buvo nusipirkti.
Tai va, nusipirko maisto, dabar važiuojame, vakar tas man nusipirko maisto, susitvarkiau, pasigaminom, ten rydukas, kai matėt, padėjo citrinas pausti, šaunoliukskas mano vaikelis. O dabar va, važiuosim iki ofisiuko, atvažiavome iki vienos įmonės, kur būna, ten rytuoja kompiuterius, nerikui. Ir dabar važiuosim iki ofisiuko pasidarbuoti, nes nelabai padirbau, gal šiandien padarysiu receptą to video postą, nes labai labai noriu pasidalinti obuolių tų blinelių receptų, nes labai labai skanu. O kaip matėte, buvo labai lengva padaryti, labai paprasta. Tiesiog obuoliai, avižiniai ir dar keli dalykėlį. Tai važiuojame, darbuosimės ofisiukę. Nes tikrai reikia padirbti. O sniego taip pripustyta, žinokit, kad nedaug tas sėdė. Mašina aną dieną kasiau prie urmo, kas jau grįžt namo, važiuojant, tada vėl važiuojant, kas jau, žodžiu, reikėjo nukasti iš kartus, nes prie pusę normaliai. Bet smagus sniego yra ir galima džiaugtis tikrą žiemą, nes šiais metais tai jau tikrą žiemą atėjo. Tad viskas, važiuojame ofisiuką, darbuotis darbelį savo. Germaniukas kalba, truputį, ką nori pabendrauti. Kaip po ko? Koks šiandien? Germanas spaudė. Germanas, ne tu, ne traukau. Na, aš. Tik čia naivai, po ko, kad matytum? Nes... Šiandien. Koks šiandien? Aš turės. Nu, riduką. Reikės. Ametistas. Taip ir galvojau. Sėra, mano mama. Aha, Danuko, kaip Danuko. Va, čia tušė. Labai smagu. Jau 14 diena. Jau 14. Nepakuok. Šitas nepakuok. Gerai, susitiksim kitą dieną, kai mes pakuosim. Bandysiu gaminti aguoninę su datulių viršų gluten free bandeles. Nu, pinutė atsakas. Tikiuosi, pavyks. Nes skonis turėtų būti geras, bet svarbu, kad iškiltų ir gerai iškiltų. O, šiandien mano. Taip, čia Danuko mažiukus pasarė, taip? Gerai, einam šauti orkutę, žiūrėsim, lauksim rezultatą. Vieną partiją iškepė, žinau, kad tikrai gera. Vaikai jau griebė, žinau, kad nesakė, nelauks. Germaniukas jau valgo. Aš viro parodė. Didelį, o Danukas, nu parodė, kaip iškepė. O, puikiai iškepė. Skanu? Taip? Taip. Labai gerai, turėsim gluten free bandelės pagaliau. Ne, vaikai? Dava. Ir be cukros, nu žodžiu, super. Bus toks. Toks, va. O čia patamsėjo nuo datulių to kremo. Kitą kartą reikia dėti į vidų, va matot, tokie šviesi turi būti, o apvertus nuo datulių kremo tams. Ir žinau, kad tikrai vykosi ir puikiai bus mum receptukas naujas.
O, Lėlytė nepratrėks visų. Šiandien pasaugok jį. Nu, šiandieną, kuri diena? 15? Taip. Oho. O, čia tas, kur blizgė. Aha, čia tas, kur blizgė. Lėk net Lėlytė įdomu. Ne. Ane, taigi, akmenukas. Labai gražiai blizgantis. Spiritas. Nu, labai fainas. Tik jisai netgi dažo, tai jo net plauti negalima, tik tai išgarinti. Ei, dar man juk nenumės popieriuko. Labai, labai gražus, kristaliukas. Mama, čia popieris ar sladu? Ne, padėkui. Nu, nesuplėšiu, reikės man jau. Gerai, einame dėti. Aš jau du surašys. Kol neišpakavau šitas mažiausias pipirys. Mūsų pusrytėliai. Makaronai ryžių su kukurūzai, su tais džiavintais pomidorus ir prieskoniukas bišiuko ir žinoma špinatas. Skanaus jums ir skanaus mums. Skana bus, taip? Ką čia danukai valgysi? Ką? Ei, danuk nuo stalo, tik padažiu, ką dar turi. Dar mano pošėjo buvo. Labus kanėliškai pušiuškės vakar. Per tik tokią laivą vegan pipiris ir... Va. Dabar jau galima valgyti, ne, danuk? Baba. Ir Lėlytė valgo. Tai va, žodžiu, labus kanėliškai. Ir padažiu, ką ir valgai. Skanaus jums. Ir skanaus mums. Ane, skanaus. Kap. Va, dar padažiuką. Dar daug šiuško. Žodžiu. Apsivaizdumėtų. Nu, labai skanu. Labas rytas, nauja diena. Šiandien kelinta, miliuk, reduk. 16. 16 diena. Atvažiavom į mūgę. 17, lalala. 17. Atvažiavom į mūgę, mylė su savo darbeliais. Paskui kelsiu į Facebook'o, kas liks, tai galėsite įsivyti, kad norės. Ir mes su redukui įsidėjom džiavintų bananų, džiavintų tų pomidorų, dar kažko ten džiavintų. Tai žodžiu, važiuojam į mokyklos mūkę, tikimės, jau kad seksis gerai. Jau atvažiavom ir parodys, kaip atrodys, nes tikrai mes gražiai tenai stengsimės pasipuošti. Kompotą mes tai padarėm. Taip, ir kompotą padarėm, ir obuoliukų džiavintų turi, ir pomidorų, ir bananų. Nu, žodžiu, einam. Gerai, iškepsiu. Gerai, einame. Nu, žinokite, mes patys pirmi 10 valandą prieš 10 ir galim išsikti pačią geriausią vietelę. Oi. Čia tavo vieta. Gerai. Einam. Vat. Ir eisime pasipuošti. Sakiau, kad čia bus mūsų. Jo, tada jūs nematome. Nu ką, sekmanis praėjo, išsikėpėm kučiukų. Gluten free. Žiūrės skanus. Beveik kokias skanumą. Tai sakau, darysiu ir ant kučių. Nes labai labai patiko ir vaikam, ir mum. Tobalai. Dabar sėdėm ofisiuką. Žinom, tvarkomės, dirbam. Ir dar iš mūgės persivežiau tokį vieną, labai fainą dalykėlį.
Ir ta matriškė darė su ta intencija, kad būtent ten mes esam. Tai va, man labai patinka mano šitas kampelis. Ir va, čia va, yra mes visi. Nežinau, ar matėsi, tai parodysiu iš ačiū. Mes iš šeši. Ir labai fainai atrodo. Tai va, mano labai jaukus tas kampelis, toks gražus ir man labai patinka. Taip, ramumo čia dvelkia nuo šito kampelio momentų ir labai labai gražu. Dabar einam darbuotis, reikia siuntų papuoti savo mergaitėm, kur dovanas esu suruošusi ir taip toliau. Tai susitiksime, manau, vėliau. Vidiolikta. Papa, žiūrėk, čia polis. Žiūrėk, tu vės nepalėsiu, nes labai nusitėkia. Aha, žiūrėk. Man to. Turi tą šitą kmeduką. Gerą. Pataką.